Lietuviai santykinai sėsli tauta. Dar prieš keletą metų atlikti tyrimai rodė, kad mūsų tautiečiai, jeigu juos lygysime su vakarų Europos šalių piliečiais, gyvenamąjį plotą keičia santykinai retai. Gyvename su tėvais, po to juos paliekame ir ieškome savo būsto. Bet dabartinis gyvenimo tempas verčia ieškoti lankstesnių sprendimų. Palikti vadinamąją komforto zoną yra nesmagu, tačiau nekilnojamojo turto rinka tapo tikrai dinamiška. Todėl jeigu aplinkybės tampa tuo faktoriumi, jog gyvenamoji vieta turėtų būti keičiama, nebijokite permainų. Naujose namuose tikrai įsikursite jaukiai. Jeigu mes pasižiūrėsime, kur Vilniaus mieste yra daugiausia orientuojamo verslo centrų, mes tikrai pripažinkime, dažnas mūsų gyvena vienoje miesto dalyje, dirba viena didesniam, mažesniam, vienokiam, kitokiam, bet vis tiek verslo centre. Iš tikrųjų, vienetai mūsų dirba kažkokiuose nuošalesniuose vietinėse ofisuose. Pagrindinė mūsų darbo dalis didžiosios, bent jau didmiesčių žmonių, yra verslo centrai. Jeigu pasižiūrėjus aplink verslo centrus, kaip jie kūrėsi, tai dažniausiai pirmoje vietoje atsiranda patraukos objektai, tai reiškia parduotuvės, kažkokie tai žaidimo, bendravimo erdvės. Pavyzdžiui, gali būti sostinės Ozo gatvė. Joje ne vienas didelis prekybos centras, kino teatras, pakankamai žalumos, o nuo šios gatvės iki bene didžiausių sostinės biurų kompleksų kelios minutės pėsčiomis. Akumuliatoriniu paspirtuku ir dviračių darbo vietą pasieksite dar greičiau. Vadinasi, taupysite laiką kelionei į darbą arba grįžimui namo. Vienas matyti iš prioritetinių dalykų, tai yra gyvenant arba renkantis kur gyventi, tai yra infrastruktūra vaikų atžvilgiu. Tai yra mokyklos, darželiai ir skirtingų dabar aktualių, pavadinkime taip, metų. Ne? Tai yra pradinukai, vyresnieji ir netgi iki vieno iš, matyt, Vilniui, ar net Lietuvoje, labai gerai žinoma, Vilniaus licėjaus. Tai yra iš tikrųjų viena stipriausių mokyklų, paimkime taip pagal Lietuvos sąrašą. O jeigu strategiškai patogioje vietoje dairotės naujo būsto, turbūt verta įsiklausyti į rinkos ekspertų įžvalgas, ko dabar dažniau ieško pirkėjai. Ką galima pamatyti nuo pačios pandemijos pradžios ir kas sekė visą pandemiją, bei po pandeminį, pavadinkime, laikotarpį, iki dabar labai aiškiai filtruojasi tendencijos, ko žmonės nori ir ko žmonės nebenori. Vienas iš pagrindinių dalykų tai yra būstų dydžiai. Tikrai, manau, pasižiūrėję pagrindinius reklamuojamus nekilnojamo turto pardavimo arba nuomos portalus, jūs pamatysite labai didelę dėmesį, būtent maži butukai užima nuomai. 30-35 kvadratiniai metrai. Visi logiškai mąsto dėl ko. Ar jų tiek daug pastatė, ar žmonės iš jų išsikėlė į didesnius turtinius vienetus. Kokia yra tendencija iš esmės dabar vyraujanti rinkoje? Dauguma žmonių realiai keičia savo nekilnojamo turto vienetą, nebūtinai pirkdami, parduodami, bet ir nuomodami. Jie keliasi į didesnius, komfortabilius, erdvesnius namus. Ar tai būtų jokio skirtumo, bet tai yra turtinis vienetas, kurie praleidžia iš tikrųjų ganėtinai daug laiko. Kas vyrauja dabar rinkoje, iš tikrųjų daug žmonių pradeda dirbti iš namų. Automatiškai darbo vietos yra trūkumas. Tad jei save vadinate didmiesčio žmogumi, kuris nori būti santykinai laisvas, neieškokite būsto, kaip sakoma, 100 metų į priekį. Rinkitės tai, ko reikia dabar, atsižvelgdami, aišku, į savo finansinės galimybės bei poreikius.